ką manai apie Oskarą trading? Kadangi aš esu labai pozityvus žmogus gyvenime, nenoriu komentuoti aš apie kitus, nes galima tiesiog palyginti kažkiek. Tai Oskaras, kiek žinau, dirba vienas ir jis grinai tik tai prekyba biržoje pagal techninę analizę. Tai čia aš sakyčiau gali būti šiek tiek minusas. Ir dar esu matęs komentarų va čia, kad sako, kad su dummy account'u tiesiog trading, su ta, net nežinau kaip vadina žodžiu, netikra paskyra, netikrais pinigais. Bet tuo pačiu metu ir esu gavęs komentarų, kad labai gerai perteikė tą techninę analizę. Tai sakyčiau, kad minusas gali būti, kad jis tiesiog vienas dirba ir viskas, jeigu neturi komandos, nes kripto, jeigu žmonės nori suprasti kripto, va taip, kripto yra kaip žvejyba ir geriau, kai yra komanda ir komanda supranta daugiau, nes kiekvienas gali būti paėmęs komandai savo atskirą nišą, nes pinigai rinkoje rotuojasi. Ir jeigu vienas dirba tik su prekyba, suprantat patys, kad kartais nebūna ką prekiauti. Tikrai kartais nebūna. Jeigu mes tikrai susidedam visus rizikos faktorius ir panašiai. Tai ką tada veikti, kai nėra ką prekiauti? Gal tada yra kažkur shitcoinus paspekuliuoti. Arba naujų projektų paieškoti, fundamentaliai analizę padaryti. Tai dėl to visada, jeigu kripto tema domina, eiti į tokią bendruomenę, kur yra didesnis būrys žmonių.